Labadiena. Šiandien aš jums noriu pasiūlyti hipnozę, kuri sukurta pagal vieno garsiausio pasaulyje ir visoje šios veiklos istorijoje žmogaus darbą. Tai Eriksono Miltono hipnozė palydėjimas į malonų atsiminimą. Jinai išversta į lietuvių kalbą ir šiek tiek mano modifikuota. Todėl jinai puikiausiai tinka žmonėms, kurie nori atrasti aistrą savo veiklai. Arba kurie nori padidyti motivaciją tai veiklai, kurią dabar užsiima. Beje, jinai labai gerai tinka ir žmonėms, kurie turi daryti kažką nemalonaus ir tam trūksta jėgų ir energijos. Tai labai gerai padeda. Ir įvairiems variantams ši hipnozė iš tikrųjų yra labai plačiai naudojama, gerai žinoma, ir ją tinka naudoti ir sveikatinimo įsiklausimais, jinai tinka ir tiesiog žmonėms, kurie nori blogą būseną pakeisti į geresnę, gerą būseną. Aš siūlau netgi tiems žmonėms, kurie neturi kažkokių lūkesčių, tikslų, imti ir ją pasiklausyti. Ir aš įsitikinęs, kad kiekvienas žmogus, kuris pabūna šioje meditacijoje, labai gerai pasijaučia ir kažką savo atranda įdomaus. Beje, žmonėms noriu tiesiog pasakyti ir perspėti, kad jeigu hipnozės metu jūs prabūsite, jūs sutrukdys galbūt kas nors, arba jūs atvirkščiai galbūt labai užmigsite, tai žinokite, kad tai visiškai natūralu ir jūsų pasąmonė labai greitai peržengs į tą veiklą, į tą dalyką, kuris reikalingas. Ir šioje hipnozėje nereikia pasiekti kažkokios tai ypatingos būsenos, daryti kažką, kad jinai atsirastų. Jūs galite jausti, kad tik svajojat, galbūt tik tai įsivaizduojat, o galite pajausti, kad jūs iš tikrųjų taip gerai atsiplaidavote, kad jau beveik miegate. Bet kuriuo atveju, žinokit, visa tai yra pozityvu, teigiama ir labai naudinga ir fiziškai, ir psichologiškai netgi, ir protiškai tam, kad pailsėti, atgauti jėgas ir netgi kai ką atrasti. Taigi, jeigu jūs pasiruošę, patogiai atsisėskite ir įsitaisykite. Labai gerai. Ir dabar aš jūsų paprašysiu nieko daugiau nedaryti. Nieko nedaryti. Tai reiškia, kad nėra būtinybės judėti. Nėra būtinybės kalbėti. Ir netgi nėra būtinybės galvoti apie ką nors konkretaus. Galite galvoti apie ką tik norite. Ir tuo pačiu nieko nedaryti, vadinasi, daryti kažką. Pavyzdžiui, girdėti garsus, kurie jūs supa. Jūs girdite mano balsą. Girdite garsus viduje ir išorėje. Ir yra garsai jums gerai pažįstami. Ir gali atsirasti netikėti garsai. Lietuvių kalboje yra skirtumas tarp girdėti ir klausyti. Ir aš paprašysiu jūsų girdėti. Tiesiog leisti garsams praeiti, nelyginant ir neanalizuojant. Tiesiog leiskite savo girdėti tai, ką jūs girdite. Ir vis girdint tai, ką jūs girdite, jūs galite pajausti savo kūno padėtį erdvėje. Pajausti kontaktą su ta vieta, kurioje dabar esate.
ir pojūčius, kurie yra dabar jūsų nugaroje. Ir kaip jaučiasi jūsų pėdos. Taip, galite jausti, kai padėjote savo rankas. Kokie yra pojūčiai jūsų delnuose. Netgi galima pajausti temperatūrų skirtumus. Plaštakos vidinė ir išorinė dalimi. Galite pajausti, kaip guli ant jūsų kūno apranga, kai kur šie jausmai labiau išiškėja nei kitose vietose. Galite pajausti savo kvėpavimą, kaip oras įeina ir išeina. Ir po kelių akimirkų aš paprašysiu jūsų iškeliauti, ieškoti malonaus atsiminimo. Tai yra tokio momento savo gyvenime, kai jūs jautėte save gerai, lengvai ir užtikrintai. Ir kai šis malonus atsiminimas atkeliaus, jūs galite atkreipti dėmesį. Kad jis ateina skirtingai. Kartais sukantis galybei įvairių vaizdų, o kartais ir girstant ypatingą garsą ar pajaučiant nuostabų malonaus atsiminimo pojūtį. Ir tam, kad jūsų malonus atsiminimas ateitų, jūs turite visą reikalingą laiką. Prašau, kurį laiką išlaikykite kontaktą su šiuo maloniu atsiminimu. Todėl, kad aš nežinau, kur tai buvo ir nežinau, kada tai buvo. Ir aš nežinau, koks tuo metu buvo metų laikas. Ir koks paros buvo laikas. Ir koks yra oras. Ir netgi nežinau, ar jūs vienas tame maloniame atsiminime, tame maloniame jūsų gyvenimo momente. O galbūt su jumis yra dar kažkas. Su savo vidiniu matymu jūs dabar galite matyti tai, kas jūs supa šiame maloniame atsiminime. Jūs galite matyti, kaip sklinda šviesa, kaip krenta šešėliai, kokios yra aplink formos ir tūriai. Jūs galite matyti tai, kas yra arti ir tai, kas yra priekyje.
ir tai, kas yra toli, kas tolumoje. Jūs galite matyti tai, kas yra kairėje pusėje ir kas dešinėje. Ir tai, kas yra virš jūsų. Ir tai, kas yra apačioje. Pastoviai gali išplaukti jums detalės. Pusiau pamirštos. Ar visai pamirštos. Ir tarp viso to, kas jūs supa šiame mamulame momente, jūs galite išsirinkti spalvą. Spalvą, kuri jums patinka. Tai gali būti ten esančios aplinkos spalva ar kokia nors daiktų spalva. Nesvarbu. Svarbu, kad jūs pasirinktumėte šią spalvą. Gerai. Ir toliau matykite tai, ką matote. Gali būti, jūs imsite girdėti. Girdėti tai, ką aš vadinu atsiminimų muzika. Joje gali susidėti įvairūs garsai. Gamtos garsai. Ar miesto, ar žmogiškos kalbos garsai, o gal kokie nors kitokie, kiti garsai. Įvairūs garsai pasiekintys jūs. Jūs galite įpinti iš jūs savo malonių atsiminimų garsus. Tai, ką norite. Ir transformuoti juos. Keisti. Taip, kaip jums norisi. Ir jūs galite girdėti tai, ką norite girdėti. Ir jūsų kūnas gali susitikti su jausmais. Jausmais, kuriuos jūs jautėte maloniame atsiminime. Jūsų kūnas yra kažkokioje padėtyje aplinkoje. Jis stovi, sėdi, guli ar juda. Ir jis jaučia šiuos malonius pojūčius. O gal tai kažkoks malonus kvapas? Kvapai turi tiesiog stebuklingą galią atkurti atsiminimus. Kartais užtenka atsklidusio atsitiktinio kvapo ir atsiminimai kyla visu savo gražumu, pilnumu, tokie ryškus. O gal yra koks nors skonis ant lūpų? Aš nežinau. Ir tuo pat metu, einant laikui, gali ateiti emocijos. Jausmai, tie malonūs pojūčiai, kuriuos išgyvenote tame maloniame atsiminime, tame gyvenimo momente. Jie gali būti tokie pat intensyvūs arba kitokie. Nesvarbu. Jūs galite pajausti, kai šis
malonus, geras jausmas ateis. Labai, labai gerai. Prašau, išlaikykite šį kontaktą su maloniu jausmu. Dėl to, kad ši emocija tai jausmas, tai resursas. Resursas, kuris gali išspręsti problemas, nugalėti kliūtis ir priartinti jūs prie tikslo. Ir dabar visiškai neaišku, kuo užsiima tavo sąmonė. Ji gali likti šiame maloniame atsiminime arba tiesiog slysti iš vieno malonaus atsiminimo prie kito, nuo vieno malonaus vaizdo prie kito. Ir tiesiog leisti savo išplisti. Išplisti maloniems vaizdams, polėkiams, fantazijoms, atsiminimams. Dėl to, kad tai labai svarbu jūsų pasąmonėje. Ji gali rasti optimaliausius kelius panaudoti šį resursą ir išnaudoti jį, taikant iš šių dienų ar ateities situacijose. Ir šis labai svarbus, labai reikalingas darbas gali tęstis. Ir ne natūralioje, įprastoje budrumo būsenoje ir miego metu. Ištisom valandom, dienom ir savaitėm ir dar daugiau, tiek, kiek būtina, tam, kad jūs galėtumėt pasinaudoti rezultatais šio darbo maloniais atradimais. Ir dar yra tokia šio darbo dalis, kuri turi būti padaryta būtent čia ir dabar. Ir ta ši darbo dalis bus įvykdyta. Ir kūnas jūsų padarys gilų kvėpimą. Ir jūs lengvai pasirąžysite, atmerksite akis ir grįšite į neutralią būseną. Ir kai jūs grįšite į neutralią būseną, aš tikiuosi, kad savę jausite gerai, budriai ir palsėję. Ir mes galėsime leisti savo pratesti šias mintis, kuris atėjo nuostabioje būsenoje. Labai gerai. Kaip dabar pabaigsite tai, ką turite pabaigti? Tiesiog pajauskite, kad grįžta jūsų energija. Jūs jaučiatės puikiai. Galite pasiraižyti, pramerkti akis. Ir grįžti į save. Ačiū. Buvo malonu pravesti jums šią meditaciją.